Pasimokysime šį arpedžio. Užgausime 4 stygas kartu su nykščių bosu ir pirmas 3. Ir paskui pridėsime arpedžio. Kada užgaunam visas stygas, skamba ilgiau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kadangi ritmas 4 ketvirtinių ir grojam aštuntiniam, todėl turim užgauti 8 garsus. Tai pirma ilgesnė kaip ketvirtinė ir paskui 6 aštuntinės. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.